Labas vakaras visiems čia susirinkusiems. Kadangi nesu profesionalus renginių vedėjas, todėl kars nuo karto norėčiau išgirsti aplodismentus, man tai nėra įprasta praktika, dėl to būčiau labai laimingas. Paplokit kas nors, prašau. Šitaip gali užsimanyti tapti televizijos žmogum. Esu Audrius Petrošius, kadangi manęs nepažįstat, prisistatysiu. Esu klaipėdietis, lygiai taip pat pradėjau savo vaizdo įrašą, kurį filmavau prieš daugmaž pusantro mėnesio, kuomet autobuse pilname japonų turistų. Jiems giedant Lietuvos himną pakviečiau Gitaną Nausėdą dalyvauti rinkimuose. Po šio epizodo, po 3 savaičių, buvau pakviestas į Vilnių ir turėjau galimybę susipažinti su Gitanu asmeniškai. Būtent to susitikimo metu pakviečiau jį apsilankyti Klaipėdai. Čia, kaip aš mėgstu sakyti, mokslo šaknis karčias, bet vaisiai saldus. Tai vat Gitanas yra tas žmogus, kuris tų vaisių pasiliko raškyti Vilniuje. Mes šiuo atveju esam tos šaknis, kurio šaukia Gitanai, Gitanai, atvyk į Klaipėdą. Taigi, jūsų dėmesiui, Gitanas Nausėda, ekonomistas, socialinių mokslų daktaras ir galimai būsimas Lietuvos Respublikos prezidentas. Labas vakaras. Šį vakar tikrai nebūsiu renginio vedėjas, būsiu tas žmogus, kuris pasyviai stebi diskusiją ir seka internetinių žiūrovų komentarus ir laukia jūsų klausimų, bei įdomesnius klausimus pagarsina. Vakaro vedimo perleisiu Redai Petrikaitei. Reda yra radio laidų vedėja ir veikiausiai tai padarys daug kartų geriau už mane. Tai labas vakaras visiems. Džiugu, kad... jau žino, kad reikia ploti. Iš tikrųjų džiugiuosi, kad jūsų tiek daug čia susirinko. Aišku, labas vakaras visiems live transliacijos žiūrovams. Ruduo šiandien demonstruoja savo charakterį, audringą charakterį. Keista buvo iš tikrųjų, kad Klaipėdos mieste buvo mažiau žmonių negu prie jūros šiandien. Galėjom iš tikrųjų įspūdingas bangas pamatyti. Tai aš tikiuosi, jog šitos diskusijos ir šito pokalbio metu klaipėdiečiai pademonstruos savo audringą charakterį. Ir mes iš tikrųjų sulauksim klausimų. Jeigu turėsite kažkokių klausimų, kelkite ranką, mes būtinai atsakysime tuos klausimus, nes man atrodo, mes tam čia ir susirinkom, kad pabendrautumėm neformalioj aplinkoj. Ir iš karto pradedu nuo pirmojo klausimo Gitanui. Jūs keliaujat po įvairiausius Lietuvos rajonus ir sakėt, kad įvairiausių žmonių matėt. Buvo žmonių, kurie demonstravo optimizmą ir pozityvą, sakėt, kad buvo ir tokių pavargusių, ir tokių visai viltį praradusių. Tai kaip jums atrodo, kokie yra klaipėdiečiai, kokie jie jums pasirodė, jeigu aišku šiandien matėt tų klaipėdiečių iš viso Klaipėdos mieste? Klaipėdiečiai yra tokie patys kaip ir aš, nes aš ir esu klaipėdietis. Iki šiol negaliu dar niekaip tiksliai savęs įvardinti, nes kažkuria tai kūno ir sielos dalimi likau Klaipėdoje ir jau matyt visada liksiu Klaipėdoje. O kita dalimi, žinoma, esu vilnietis, nes mano širdies dalis ir tenai. Tai grįžtant prie jūsų pradinio klausimo, aš turbūt visgi sakyčiau, kad Klaipėda yra ypatinga ta prasme, kad štai už mūsų nugaros iš karto teliuskuoja, čia dar ne jūra, sakykim tai, bet audringas vanduo. Ir tas audringas vanduo ir tai, ko mes apšiai turime štai šitomis dienomis, tai yra šitas vėjas, kuris atrodo gali keurai tave pragręžti ir keurai tave perpūsti, jisai matyt formuoja kažkiek tai ir mūsų charakterį. Aš taip galvoju. Aš galvoju, kad klaipėdiečiai yra šiek tiek laisvesni, dinamiškesni ir gal labiau netgi linkę šiek tiek į beprotybės, nes mano nesenas sprendimas turbūt ir rodo, kad aš linkęs į beprotybės. Tai kalbant dabar apie Klaipėdos gyventojus, jau dabar jau rimtai. Klaipėda iš tikrųjų atsipūtęs miestas, bet iš kitos pusės tai yra bene greičiausiai senėjantis miestas Lietuvoje. Per pastarąjį dešimtmetį apskritai iš Klaipėdos išvažiavo apie 18,5 procento gyventojų, jaunimo mažai. Ir kažkaip mes net radijui su kolegom juokaudavom, kad išėjus sekmadienį Klaipėdoje į senamestį, tam tikrą prasme gali vienišas pasijusti, nes nėra žmonių, nėra ką veikti ir nėra to jaunimo, nėra ko pasiūlyti jaunimui būtent Klaipėdoje.
kaip manot, kodėl taip vyksta, kodėl to jaunimo čia nėra ir ką reikėtų daryti? Na, pirmiausia, ar tikrai yra tai blogai? Juk kažką panašaus mes kalbėjome apie Kauną. Aš gerai prisimenu, nes aš, pavyzdžiui, labai mėgstu kartais nuvažiuoti iš Vilniaus į Kauną, tiesiog pereiti Laisvės alėją, nes man tai suteikia kažkokį tai, nežinau, emocinį užtaisą, aš tiesiog pasijuntu gerai tenai, Vilniaus gatvė jų vadinamąją. Ir prieš kokį 8-10 metų aš ten jausdavosi, vat, kažkaip panašiai, kaip jūs dabar sakote. Nėra jaunimo, viskas apmirė, fontanas neveikia, kavinės vienas, du žmonės sėdi. Bet šiandien mes matom visai kitokį Kauną. Žinoma, galima sakyti, kad iš dalies tai lėmė turistų antplūdis, rainierai skraidina ten vokiečius, belgus ar dar kažką tai, bet didelė dalim tai yra paties miesto judesys. Pats miestas padarė tokį judesį, kuris pritraukė žmonės, nes aš manau, kad ir įsitikinu tuo kart vėl ir vėl, kad sėkmė pritraukė žmonės, sėkmė turi tokį kvapą, kuris kaip koks feromonas kviečia prisijungti prie tos sėkmės, matyti tą sėkmę savo akimis. Aš manau, kad Klaipėdoje įmanoma pasiekti to paties, tik tai man dabar susidaro įspūdis, kad yra dvi Klaipėdos. Yra Klaipėda, kur mes beveik sėdime, galima sakyti, ta Klaipėda, kuri prieina prie pakrantės, kurioje dirba kranai, kurioje žmonės turi darbą, kurioje daug visokio veiksmo, kroviniai keliauja pirmin atgal. Bet kuomet pasiduodė truputį į gilumą, o visai netoli beje į gilumą, į jūsų ir mano senamestį, matai, kad taip, tas ekonominis monstras, kuris čia veikia, jis nelabai persinaša į kitą gatvės pusę ir nematai, kad ten vaikščiotų pirmiausia patys klaipėdiečiai, lankytų barus, nors gal lanko, aš manau, kad vis tiek jaunimas tai lanko barus, nesvarbu, ar Klaipėda, ar kur tai bebūtų. Bet to tokio, na, tikrai galingo judesio, kuris leistų pasakyti, va žiūrėk, kiek čia daug gyvybės, kaip smagu, pats noriu prasieiti, pats noriu būti viso to dalis, to tikrai aš pasigendu. Paskutinį kartą aš tokį jausmą patyriau, beje, visgi neseniai. Aš buvau Klaipėdos jūros dienoje ir mes ten turėjome renginį, mero organizuotą renginį štai čia už piliavietėje praktiškai. Ir aš paskui pasidavau, sakau, na dabar einam tiesiog, Dianai, sakau, žmonai, eikim dabar per Klaipėdą praseikim. Ir buvo tas jausmas. Eini, pilna žmonių, visi gerai nusiteikę, paskui Danės pakrantę pro tuos senuosius sandėlius einam, reiškia, restoranai pilni, apsėsta Danės žmonių. Vat buvo toks geras jausmas, bet deja, tik tai tokiomis ypatingomis progomis Klaipėda šurmuliuoja. O norisi, kad jis šurmuliuotų, pavyzdžiui, na, nenoriu pasakyti, kad kiekvieną pirmadienį, bet bent jau kiekvieną savaitgalį. Ir aš manau, kad tai įmanoma padaryti, tik tai reikia šiek tiek daugiau perkamosios galios. Nes aš manau, kad žmonėms atsiranda noras eiti išleisti pinigus tada, kada jie turi tų pinigų tiek, kad apsirūpintų būtiniausiais dalykais ir galėtų išleisti daugiau kažkur tai kitur. Tada jie automatiškai nori savo pinigais pasidalinti su kitais. Kai jie neturi, žinoma, jie užsisklendžia savo namuose, sėdė ir daro viską patys. Pjausto, kepa, čirškina ir taip toliau. Tai vat šito nedidelio pokyčio, kuris leistų tai perkamai galiai, kurią kūrė šita Klaipėda, persikelti į aną gatvės pusę ir Klaipėda būtų niekuo ne mažiau apsnūdęs miestas negu tas pats Kaunas. Aha, dabar mes, aš šiaip ir žiniasklaidoje dažnai pastebiu ir apskritai, kai politikai kalba, mes dažnai išsianalizuojam kažkokią tai problemą, išsikristalizuojam, ir, bet kai reikia įvardyti kažkokius tai uždavinius, kažkokias tai įrankius, kaip tą tikslą pasiekti, nu kaip padaryti, kad to jaunimo būtų daugiau, nežinau, vat konkrečiai, kad būtų trys būdai, kas galėtų pritraukti jaunimą į Klaipėdą. Nes okay, universitetas užsidaro, žodžiu, neužsidaro, bet žodžiu, kai kurios programos yra uždaromos. Netgi šiaip aš kaip, aš esu ne klaipėdietė, bet 5 metus gyvenu Klaipėdoje ir net nelabai jaučiu konkurencijos jaunimo, tarkim, netgi savo darbo vietai, tarkime, ar ne, kur universitetas ruošdavo specialistus, žurnalistikos ir panašiai. Ir tos konkurencijos kaip ir
nėra, tai reiškia, nėra tų jaunų žmonių. Tai kaip juos čia pritraukti? Na, jaunimo yra tiek, kiek yra, bet aš tiesą sakant, nelabai mėgstu jaunimą žiūrėti per pasą. Kartais gali būti senimas su jaunuolio pasu, kartais gali būti senimas, kuris jau pagal pasą tikrai senimas, bet su jaunatiška dvasia ir jis galbūt net ir noriau vaikšto po barus, linksminasi, negu kad tas 20 metų jaunuolis. Tai čia savoka, sakyčiau, sąlyginė. Bet klausimas apie mokyklas aukštasias iš tikrųjų svarbus ir aš turbūt esu tarptų žmonių, kurie pasisako už tai, kad Klaipėdai reikalingas universitetas ir kad reikalingas Klaipėdai ne tik tai jūreivystės mokslus ir jų pasiūlą teikiantis universitetas, bet Klaipėdai reikia humanitarikos, daugiau humanitarikos, kuri, na, šiek tiek sutaurintų tą tokį perdėm, sakyčiau, techninį arba ekonominį arba logistinį šiuo atveju Uostamiesčio veidą. Tai aš manau, kad tai tikrai yra reikalinga ir kad universitetas reikalingas, bet aš nemanau, kad tik universitetas gali sukurti tuos žmonės, kurie, kaip jūs sakote, pagyvina Klaipėdą. Tai gali būti kolegijos, tai gali būti aukštesniosios muzikos mokyklos, kurios rengia žmonės, kurie ketina, na, ne tik tai atlikti kažkokias profesinės operacijas, bet jie turi platesnį išsilavinimą ir svarbiausia, ką suteikia išsilavinimas, išsilavinimas suteikia didesnį žingeidumą. Kuomet žmogus yra žingeidus, jis yra matomas, jis nori kažką tai veikti, jisai nori prisidėti prie savo šalies stojimo senkojų ir dėl to, kuo daugiau tokių mokyklų bus Klaipėdoje, aš manau, tuo gyvesnis bus Klaipėdos veidas. Bet jeigu tie žmonės nesudurs galą su galu, jeigu jie gyvens labai sunkiai, tai vėlgi tada bus labai sudėtinga juos pakviesti į gatves, nes aš sakau, kuo žmogus gyvena skurdžiau, tuo jis yra uždaresnis. Mano toks įsitikinimas. Mhm. Dabar, kaip pats gyvenote Klaipėdoje, kur pats mėgdavot nueiti, kur geriausi pasilinksminimai būdavo, kur jau nueina, Gitanas Nausėda ir laikykitės. Mes linksmindavomės draugų būtose, atsimenu, kažkaip tai visgi buvo. Plotas tas. Aš dabar mokau, kaip reikia būti atvirais, o tada buvom pakankamai uždari ir tikrai būdavo plotai, o tie plotai būdavo priklausomai nuo to, ar vieno iš vaikų tėvai yra namuose ar ne. Tai atsimenu, kažkada plotas buvo pas mane ir mes tenai, reiškia, patvarkėm tėvukai, tėvukas mano anksčiau mėgdavo spausti tokį uogų vyną ir mes galiausiai atradome tą jo talpą, kuri buvo Rusija padėta ir atsimenu, mes ten tikrai gana stipriai nusitašėm, kol tėvukų nebuvo. Ir jie tiesą sakant net nieko neįtarė, nes mes nuėjome mėgoti, o paskui tėvukas kažkada jau po savaitės po kitos sako, klausykite, kur mano talpa, visas sako, visiškai nieko nebeliko joje. Tai buvo tokie pasilinksminimai, ne, jie nebuvo tokie orgijų pavidalo, jie buvo tikrai saikingi, kokie ir turėtų būti tarybiniais laikais. Žiūrėjau, priklausomai nuo to, kokią talpą turėjo dėtis, ten 3 litrai. Aš net nežinau, tai būdavo pasilinksminimai. Beje, mes net esame linksminėsi mokytojos būte, nes mes turėjom tokių kai kurių demokratiškų jaunų mokytojų, kurios, pavyzdžiui, pasikviesdavo į savo būtą ir tikrai nepagalvokit, nieko ten blogo nevykdavo. Mes tiesiog mėgdavom tuos mokytojus ir mes su jais gerai leisdavom laiką, kvailiodavom, jokaudavom ir ten net alkoholio nebuvo daug. Na ir tai būdavo, aišku, erdvės, kurios buvo susijusios su mano pomėgiais. Tai aš atsimenu, kokioje 9 klasėje aš labai susidomėjau šachmatais, pradėjau lankyti tuometiniuose, dabar nežinau, tada vadinosi pionierių namai, dabar turbūt čia Karalienės Luizės mokykloje, dabar gal ten kažkas yra, ar nežinau, reiškia, jaunimo centras, teisingai taip dabar vadinasi jaunimo centras, gal net ir šachmatų klubas ten liko. Ir aš atsimenu, labai susidomėjau, labai užsikabinau ir buvo žiauriai fantastiška, smagi vieta dabartinėme skulptūrų parke. Žinote, tas pastatėlis, kuris dabar net nežinau, kam priklauso, ten buvo miesto šachmatų klubas. Ir mes, aš atsimenu, mano būdavo toksai ritualas, kuomet aš eidavau žaisti eilinio turnyro, tenai miesto čempionatai visokie kitokie. Ir mano turnyras, mano, reiškia, dienos, reiškia, būdavo tokia tvarka, aš pamiegu gerai, tada einu į koldūninę, kuri buvo ligoninės gatvėje,
jau vyresni gal dar prisimena, turbūt jaunimas tikrai neprisimena, kad tokia buvo. Prisivalgydavo tų koldūnų ir visas sotus ir toks mėguistas eidavo žaisti šachmatą į tą klubą. Va, tai sekdavosi įvairiais, dažniausiai sekdavosi gerai, bet buvo toks nusistovėjęs ritualas ir mes tuo metu net, tiesą sakant, nelabai žinojom apie skulptūrų parko praeitį, kad ten buvo kapinės, kad ten buvo štai tokia vieta, bet tiesiog tą aurą buvo galima jausti ir tada. Tik tai gerokai vėliau aš sužinau, kas ten iš tikrųjų buvo. Tai buvo Danės pakrantės vaikščiojau, bet čia daugiau tokie romantiniai pasivaikščiojimai. Jau kai man pradėjo rūpėti merginos, aš tada kažkaip jau mane pradėjo traukti arčiau vandens, pasėdėti čia. Jeigu mergina nepatinka, ką daryti? Jeigu mergina nepatinka, tai iki Danės upės mes nedaidavom. Kur pamesdavot nepatinkančią merginą? Pakeliui gal aš tiesiog kažkur pradingdavau, sakydavau, man reikia į parduotuvę ir paskui pro užpakalinės duris išeidavau. Jokauju, taip nebuvo, bet Danės pakrantėje esu pasėdėjęs, pasiglaustęs truputį, taip. Kur dažniausiai vesdavotės pasimatymus merginas? Priešais Merdianą, ten atsimenu, soliukai tokie. Merdianą, kitoje Danės pusėje buvo soliukai, tenai buvo pakankamai nuošali vieta, nors Biržos tiltas buvo visai šalia, bet buvo pakankamai jauku ir ramu ten sėdėti. O jeigu dabar atvykstate į Klaipėdą, beje, ar dažnai tenka grįžti į savo gimtą kraštą? Tikrai rečiau negu norėčiau ir pastaruoju metu tikrai ganėtinai retai, sakykim taip, čia turbūt vidurkiai išvesti negalima, tai būtų kokie kartą į 2 mėnesius, gal dabar pavyks dažniau truputį. Tai per retai, nes norisi matyti tėvuką, norisi matyti, kaip jiems sekasi, mamos kapus aplankyti norisi Darbėnuose, tai tikrai norisi grįžti dažniau, bet nu, toks jau gyvenimas, ritmas tiesiog pasiutęs ir negali nieko kartais nebetampi savo laiko šeimininkų. Tiesiog dabar jau ne tik tiesiog, ne to žodžio prasme, aš nebesu savo kalendorių šeimininkas, nes aš savo kalendorių atidaviau kitiems žmonėm. Ir jie mano kalendorių dėlioja, aš pamatau, kad jie priplanavo man per daug renginių ir aš tiesiog fiziškai nebepatraukiu. Tada aš duodu Vilnių, išsikraunu. Tada atsiprašau, bet toks gyvenimas, jisai tiesą sakant, man dabar gana stipriai kelia stresą, aš net valgyti mažiau pradėjau ir toks pasidariau, taip sakant, šiek tiek išsimušęs iš ritmo, man reikia prie to naujo ritmo priprasti, aš jau po truputį prie jo priprantu ir kai aš prie jo priprasiu, gal jis man net patikti pradės, nežinau. Tai jūs pasirinkot patį tokį kardinaliausią lėknėjimo būdą kandidatuoti į Lietuvos Respublikos prezidentus. Taip, nu, tai ne veltui, aš čia kalbėjau apie tą jūrinį klimatą, kuris kartais žmonės padaro šiek tiek tokiais labai jau priimančiais drąsius sprendimus, bet aišku, tai nesusiję gal taip jau tiesiogai su to klimatu. Manau, man tiesiog vieną gražią dieną pabodo žiūrėti į tai, kas vyksta kitoje ekrano pusėje, kur mes matome besiriejančius, kvailystę šnekančius politikus. Ir tada mes turbūt esame visi pakankamai išmanus pašnekėti, va žiūrėk, tas toks, tas anoks, tas ta netaip daro, tas ana netaip daro. Ir aš lygiai tą patį dariau. Aš jaučiausi esąs protingesnis, sėdėdamas šitoje ekrano pusėje. Bet vieną gražią dieną pagalvojau, nu tai palauk, jeigu tu jau čia toks, vadini save tokiu protingu ir tokiu išmanančiu, tai gal tu pabandyk, padaryk už juos geriau. O gal tau nepavyks, o gal ir pavyks, bet tu niekada šito nesužinosi, nepabandęs. Tai sakykim taip, šitas mano sprendimas ir yra turbūt noras įrodyti savo, kad galiu padaryti geriau, o svarbiausia, kad iš to noro įrodyti savo gimtų kažkoks realus rezultatas ir kad visiems nuo to būtų geriau. Tai mano didžiausia svajonė, kad visiems būtų geriau. Dabar, jeigu kalbėtumėm rimtai, kalbate apie gerovės valstybės sukūrimą, apie skandinaviškąjį modelį ir aš kažkaip pagalvojau, kad jūs dar mėgstat labai prognozuoti. toks savotiškas orakulas ekonomikos. Ne visada tiksliai, bet taip. Taip, tai jūs prognozuojate, jog apie 2020-osius, jeigu aš neteisiu, jūs pataisykit, turėtų būti ekonominė krizė, ar ne? Žinot, tai ne tik mano prognozas, bet aš pradėsiu nuo pradžios. Tai man dažnai prikaišė, kad tu ten toks anoks, kad tu ten skandinaviško kapitalo atstovas. Na, tai aš galiausiai sugalvoju, palaukit, tai jeigu jūs mane vadina skandinaviško kapitalo atstovą, tai tada mano sakymas jums bus toks. Tai aš tada atnešiu skandinavišką gerovę į Lietuvą. Is it okay? Tai manau, kad tikrai iš arti mačiau tą skandinavišką sistemą, skandinavišką ekonomiką.
Žinau, kad ji funkcionuoja labai sklandžiai, tačiau yra viena prielaida, kodėl ji funkcionuoja taip sklandžiai. Dėl to, kad egzistuoja visuomenės susitarimas. Jis niekur neįrašytas į jokias konstitucijas, į jokias sutartis, niekur kitur. Egzistuoja nebilus visuomenės žmonių susitarimas. Mes mokame mokesčius, bet tie mokesčiai neišeina kažkur tai per kaminą arba kažkokiems tai politikų įgėdžiam tenkinti, nesąmoningiems sprendimam, griovimams ir po to kompensacijų mokėjimams, netokiems dalykams išeina mokesčiai. Mokesčiai išeina viešosioms paslaugoms, kurios grįžta man, mokesčių mokėtojui. Tai vyksta tokie labai civilizuoti ir labai patrauklūs mainai. Pilietis moka mokesčius valstybei, valstybė mainais jam gražina tuos mokesčius kokybiškomis viešosiomis paslaugomis. Tai galime apie tą gerovės valstybę kalbėti mėnesiais, bet turbūt mano akimis tai yra pats svarbiausias dalykas. Štai šitas visuomenės susitarimas, nebilus visuomenės susitarimas, kad jeigu mes prisimame kaip piliečiai pareigą mokėti didelius mokesčius, o tie mokesčiai nėra tokie dideli, tai tu valstybė, būdama išrinkta visų mūsų arba jūs politikai, gražinkite mums tai, gražinkite aukštos paslaugų kokybės formą. Ir kol veiks šitas modelis, kol kažkurioj mechanizmo vietoje kažkas neužstriks, aš manau, skandinaviška sistema tikrai veiks ir mes žiūrėsime ją su pavydu. O kad apie skandinavišką gerovę svajojo dar mūsų sąjūdžio, reiškia, pačioje sąjūdžio aušroje mūsų iškiliausi protai, tokie kaip profesorius Kazimieras Antanavičius, garsus to meto ekonomistas, o ir visi daugelis kitų sąjūdžio vadovų, tai čia yra faktas. Tik tai jie turbūt pernelyg naiviai įsivaizdavo, kad tai manoma pakeisti per 10-15 metų. Jie įsivaizdavo, kad švedis, čia žinot, kaip ir kažkada Nikita Chruščiovas prognozavo, kad 1980 metais jau Sovietų Sąjungoje bus komunizmas. Nu, buvo komunizmas, bet tas komunizmas buvo šiek tiek kitokia forma, taip sakant, nieko nebeliko parduotuvėse, ten tik kanopas galėjai nusipirkti, daugiau nieko. Tai štai sąjūdžio žmonės prognozavo, kad švedišką sistemą gerovę mes galime pasiekti per keletą ar keliolika metų. Žinoma, kad to neatsitiko ir dabar jau galima sakyti, visa karta pragyveno be laukdama tos švediškos gerovės, bet jos kaip neatsirado, taip daugiau taip ir nesirado. O to atsakymo reikia turbūt ieškoti tame, kad mūsų politinis smagratis sukasi pat savo. Jisai negamina jokios pridėtinės vertės visuomeniai, nes politikai kalasi ten tarpusavėje, jie galvoja, kad jie yra savotiški gladiatoriai, kad publika turi juo žiūrėti iš šono ir publikai tiesiog smagu matyti, kaip vienas gladiatorius nukauna kitą. Bet ar tikrai mes esame tokia publika, kuriai malonu matyti, kad politikas A nukalė politiką B, politikas B davė gražos politikui C? Na, ar tikrai mes dėl šito reginio renkame politikus? Aš manau, kad mes renkame politikus su panašiais lūkesčiais, kaip renka švedų rinkėjas. Bet švedų rinkėjas gauna iš politiko rezultatą, o mūsų rinkėjas gauna iš mūsų politikų tik tai reginį. Ne patį gražiausią, sutikime. Dabar, kad ir kokia graži būtų idėja, ar ne, man tikrai labai panašu yra gerovės valstybė, kaip kokybiška gera sėkla ir jūsų prognozuojama krizė 2020 metais tokia kaip, nu, nelabai, vadinkim, derlinga dirva ir kad ir kokia kokybiška ta sėkla bebūtų, į tokią dirvą pasadinus, nu, gal ir nelabai ten kažkas gausis. Ar jūs galvojat, kad jeigu dabar jau lietuviai, kai mes pakankamai neblogai gyvenam, nemoka visi mokesčių, ims mokėti mokesčius, kai mūsų užklups, tarkim, krizė? Nemanau, kad taip lengva to pasiekti, nes aš visada esu įsitikinęs, kad noras mokėti mokesčius pareina iš kitos pusės. Jeigu kitoje pusėje, tai yra valstybės išlaidų naudojimo pusėje, bus tvarka arba bus mažiau išeikvojimo, bus mažiau kvailų sprendimų ir bus matoma daugiau taupumo,
tada ir šitoje pusėje, kurioje stovi žmonės mokantis mokesčius, atsiras daugiau noro mokesčius mokėti sąžiningai, nevengti jų, nes tiesiog bus pagaliau suprasta, kad politikai pradėjo taupiai naudotis tomis lėšomis. Iki to dar yra tam tikras kelias, bet aš nemanau, kad krizė čia yra esminė kliūtis pasiekti vienokį ir kitokį gerovės standartą. Krizė gali būti, gali jos nebūti, šiuo metu prognozės apie krizę yra daugiau grįstos tuo faktu, kad jau mes, na, be maž 9 metus augame ir augame, sparčiai, nesparčiai, čia kitas klausimas, skonio klausimas, bet mes augame. Po globalinės finansų krizės augame kiekvienais metais. Ir štai ateina natūralus klausimas. Visi pripažįsta, ir tai yra tiesa, kad ekonomika plėtojasi ciklais. Yra augimo laikotarpiai, yra smukimo laikotarpiai. Ačiū Dievui, augimo laikotarpiai beveik visada būna daug ilgesni negu smukimo laikotarpiai, nes ačiū Dievui egzistuoja valdžios institucijos, centriniai bankai, kurių priedermė ir yra pasiekti, kad augimas būtų kiek galima ilgesnis, o smukimas kiek galima švelnesnis ir trumpesnis. Tai jeigu jiems tai pavyksta padaryti, viskas yra būtent taip. Tai prielaidos dėl krizės yra daugiausia grįstos tuo, kad mes artėjame prie paties ilgiausio augimo laikotarpio per visą laikotarpį nuo antrojo pasaulinio karo. Ten buvo augimo laikotarpiu tik tai vienas, kuris buvo šiek tiek ilgesnis už dabartinį, bet mes jau artėjame prie jo. Ir tada natūraliai visi vienas kito klausia, tai palauk, ar tai gali tęstis amžinai? Ne, tai negali tęstis amžinai. Tai gal tai jau nebegali tęstis apskritai? Ir tuomet pradedi žvelgti kitus požymus. Vertybinių popierių rinka, akcijų kursų susviravimai. Matome, kad vis dažniau akcijų kursai ima atšokti, ko anksčiau nebūdavo. 15, 16, 17 metai, pažiūrėkite į akcijų kreivės, jos šauna į viršų ir beveik be jokių kliučių, be jokių korekcijų, atkritimų. O šiemet jau turėjome ne vieną atkritimą. Ir vasarį, ir vasarą, ir štai dabar paskutiniu metu turim. Ir tai matyt rodo, kad rinkos darosi vis labiau nervingos, vis labiau reaguoja į prastas ekonominės žinias ateinančias iš vieno taško ar kito taško. Ir tai jau kelia šiokį tokį nerimą, kad geriausi laikai jau yra praeitie. Ar įmanoma kaip nors pasiruošti krizai, nežinau, gal dabar vat, mes čia visi sėdim ir mums jau reikėtų bėgti į Lidlą arba į Maximą, pirkti konservų, gerti mažiau kavos, žodžiu, išvaryti nuomininkus iš savo būtų visų, užsisukti šildymą ir žodžiu, nu, niekam nebeskolinti pinigų. Nevarykit nuomininkų iš būto, nes jie kaip tik atneša jums pinigėlius, nes tų pinigėlių turėsit mažiau, jeigu išvarysit. Sakyčiau, nieko tokio ypatingo negalima išrasti, kaip mes ruošiamės krizei būdami paprasta šeima, lygiai taip pat ir valstybė turi ruoštis krizei. Jeigu tu žinai, kad krizė ateina, tai turbūt nenusipirksi dar vieno plačia ekranio televizoriaus, nors jau du kabo ant sienos. Bet tai duoda leasingų. Nu, tai duoda leasingų ir duoda tuo pačiu metu įsipareigojimą, ne, mokėti kiekvieną mėnesį tam tikrą pinigų sumą. Tai kuo daugiau tu savo finansinės naštos užsimesi prieš nujausdamas krizę, tuo tu labiau į kapą save stumsi. Tai kaip tik turbūt tokiais momentais reikia atidėti, kaip ten sunku bebūtų, vieną kitą eurą į šoną ir palikti tam juodam laikui, jeigu jisai ateis, kad paskui nepasitikti visiškai nogam ir visai nogam netektų šokti dilgelės. Tai lygiai tą pat aš galiu pasakyti apie valstybę. Valstybė taip pat yra kaip didelė šeima, va, kurioje gyvena daug žmonių ir kuri taip pat negali gyventi ne pagal pajamas. Tai dar, sakykime, gerų laikotarpį gali imti leasingą, skolintis ir išlaidauti. Ateina prastesnis metas ir turi susikaupti atsargas. Ir tiesą sakant, gal šiaip būtų idealiausias variantas, jeigu kauptų atsargas būtent geruoju laiku, ką ir ketinama buvo ilgą laiką daryti, sukaupti finansinį perteklių, kad paskui juodai dienai atėjus mes galėtumėm tą finansinį perteklių panaudoti. Ta mes turbūt pirmą kartą supratom, nes iki tol ten tik tai diskusijos buvo, bet pirmą kartą mes supratom, kaip gerai turėti rezervą, kuomet stojo 2009 metų krizė ir mes pasižiūrėjome į estus. Mums reikėjo karštligiškai su ištiesta ranka lakstyti, kas mums paskolins, nes deficitas žvėriškas, skolos nemokamos, valstybė artėja prie bankroto, o tuo tarpu šitie mūsų kaimynai estai sėdi ramiai ir žino, kad turi rezervą ir jų skolinimosi poreikiai buvo keleriopai mažesni negu mūsų.
Tai tada mes supratom, o velnias, koks geras dalykas yra rezervas. Nereikia įjungti raudoną lemputę ir lakstyti po rinkas ir ieškoti, kas tau su ištiesta ranka, kas tau paskolins. Tai nuo to laiko atrodo atsirado supratimo, kad rezervą kaupti reikia būtinai, bet nuo to supratimo iki pirmojo Lietuvos istorijoje perteklinio biudžeto dar turėjo praeiti 6 metai. Tik tai 2016 metais Lietuva pirmą kartą per visą nepriklausomybės istoriją pasiekė perteklinį biudžetą ir jos pajamos buvo didesnės negu valstybės išlaidos. Tai su tuo galima tariant, buvo pasveikinti. Tai paprastai tariant, ar Lietuva šiuo metu yra pasiruošusi krizei ar ne? Pasakysiu jums skaičiais. 2020 metų pradžioje sudėjus absoliučiai visus rezervinius fondus, kurie ten įsiskirstė po skirtingas kišenes, turėtų būti, čia optimistiniais valdžios vertinimais, turėtų būti sukaupta apie 1,5 milijardo eurų rezervas. Čia 20 metų pradžioje, sakykime, kad iki to laiko krizės nebus. Mes pažiūrėjome, kiek sumažėjo biudžeto pajamos 2009 metais, jos sumažėjo 22%, kuomet prasidėjo krizė. Ir pažiūrėjome, kad jeigu kiltų tokio paties panašaus masto krizė kaip 2009 metais, reikėtų 4 milijardų eurų. Tai pusantro geriausio atveju turėsim, reikėtų 4 milijardų eurų. Tai nesam pasiruošę. Iš dalies. Vis tiek, sakykime, tai juk yra geriau, negu turėti 0 rezervų ir skolintis ieškoti su ištiesta ranka 4 milijardų eurų. Geriau jau ieškoti 2,5 milijardų eurų, nes kreditoriai už 4 milijardus eurų ir už didesnę tavo šalies riziką paprašys didesnės gražos. Kaip pat paprašė 2009 metais, kai mums reikėjo maldauti pinigų ir reikėjo mokėti tikrai didelės palūganas. Gerai, kad nepaskestumėm grinoje ekonomikai. Norėčiau galbūt, kad grįžtumėm prie tos siekiamybės įsidėkti skandinavišką modelį, ar ne, ir idealiu atveju. Valstybė ir valdžia galėtų žengti pirmą žingsnį, bet tai būna labai retai, ką mes galėtumėm padaryti kaip gyventojai ir kokiais mažais žingsniais galėtumėm pradėti tą dalyką daryti, kaip išugdyti tą supratimą pa žmonės, kad ir mes iš kitos pusės galim pradėti. Čia vanduo laša iš nulubų. Laša. Ekonominė krizė ant nosės. Nėra tai blogai, gal čia bangos ant ant lubų. Man atrodo, kad stipriai banguoja laukia. Stipriai ant bangos pasakė. Tai, žinot, skandinaviška sistema tai toli gražu ne tik tai skandinaviški mokesčiai, bet skandinaviška sistema tai ir yra interesų atstovavimas skandinaviškai. Tai yra interesų grupės būrėsi į tam tikras organizacijas, kurios atstovauja savo interesus. Tai Lietuvoje mes matome gana stiprias darbdavių organizacijas, tikrai gana stiprias, kai kurias net labai stiprias. Iš kitos pusės mes matome menkutės profsąjungas, kurios dar yra gerokai pribotos įvairiais, tai po ir įstatyminiais, ir po įstatyminiais aktais, ir jų galios atstovauti savo narių interesus yra švelniai tariant ribotos. Tai Skandinavijoje yra visai kitaip. Skandinavijoje už derybų stalo sėdė 2 tvirtos interesų grupės, už vienos pusės darbdaviai, iš kitos pusės profsąjungos. Ir jos yra lygiavertės pagal jėgą ir pagal savo ambicijas. Tuomet, kadangi jos dažnai yra, na, negali pasiekti susitarimo, trečiuoju prie stalo atsisėda vyriausybė. Ir tada vyksta labai įdomus ir labai verti dėmesio socialiniai mainai, kuriuose, pavyzdžiui, profsąjungos mainais už savo mažesnį darbo užmokesčio apetitą gali paprašyti, kad valdžia savo raštu padarytų tam tikrų palengvinimo socialinėje sferoje, galbūt sumažintų kai kurios mokesčius. Darbdaviai savo raštu irgi galbūt sutinka su didesniu atlyginimu didinimu, jeigu valdžia priėmė savo įsipareigojimus ir juos ketina vykdyti. Tai vat, kuomet įvyksta šitie socialiniai mainai, įvyksta stebuklingas dalykas. Visi trys nuo stalo pakyla galbūt ir nelaimingi, bet tikrai negali sakyti, kad nepatenkinti. Nes visos trys pusės pasiekė, bent iš dalies pasiekė savo tikslų. Profsąjungos gavo savo atlyginimo padidinimą, darbdaviai sulaikė profsąjungos nuo radikalesnio atlyginimo padidinimo, reiškia išsaugojo savo pelnus, o valstybė išsaugojo socialinę taiką ir socialinį stabilumą.
Tai va šitas aspektas yra nepaprastai svarbus, kuomet mes kalbame, kaip atnešti gerovę į Lietuvą. Tai gali būti nebūtinai skandinaviška, tai gali būti šveicariška, austriška gerovė, bet visų šitų šalių išskirtinis bruožas yra tas, kad jos turi štai tokį socialinį taikos modelį, kuris veikia. Bet apie šitą modelį mes galim kalbėti tik tai jo tokiu atveju, kada jau egzistuoja supratimas. Nu, dabar žmonės, sakykime, taip yra nepatenkinti, ar ne, ir turim pakankamai ribotą biudžetą ir ženkliai pagerinti tam tikros socialinės grupės gyvenimo mes negalim. Kaip išugdyti tą supratimą žmonėse, tą kantrybę ir kad ir nuo jų truputėlį priklauso. Aš dar galėčiau irgi pridėti, mes atsiliekam nuo Latvių, nuo Estų pagal šitą gerovės valstybės indeksą, ar ne? Ir ar prie šito neprisideda tas, na vadinkim, sovietinis mentalitetas galbūt šiek tiek žmonių, kad man kažkas kažką turi duoti, man pačiam nieko nereikia daryti ir panašiai. Ir šiaip darbo užmokestis mokamas jau vien už tai, ir kad aš atidariau duris. Ir daiktą galima gadinti. Na, aš nežinau, ar šitoje auditorijoje susirinkę žmonės, kurie sako, valstybė turi manim pasirūpinti. Taip, valstybė turi pasirūpinti kiekvieno žmogaus starto sąlygomis, suteikti jam teisę į lygiavertį švietimą, kad švietimas būtų prieinamas ir tam, kuris gimė neturtingoje šeimoje, ir tam, kuris gimė turtingoje, nes nėra jokios koreliacijos, kad gabus vaikai gimsta tik turtingose šeimose, o atvirkščiai mažiau gabus neturtingose, dažnai būna būtent atvirkščiai. Tai neturtingų šeimų vaikai turi turėti lygiai tokią pačią teisę į vidurinį mokslą ir aukštąjį mokslą. Tada jau valstybė kažkuriame taške gali pasakyti, klausykit, savo darbą mes atlikome, dabar viskas priklauso nuo tavęs. Tu privalai pasirūpinti savim pats, tu įgyjai visą reikalingą išsilavinimą ir jeigu tu gebėsi tuo išsilavinimu pasinaudot, tu pasieksi sėkmė šitoje valstybėje. Tau bus gerai šitoje valstybėje. Tu galėsi ne tik savo šeimą pasirūpinti, bet pasirūpinti kitais, vykdyti labdaros projektus ir taip toliau. Šiandien Lietuvoje turime tokių žmonių, kurie investuoja į meną, remia kultūrą, nes valstybei neužtenka lėšų tam tikslui, arba tiksliau valstybei lieka trupiniai tik tai šitam tikslui. Ir mes matome, kad visa tai yra įmanoma padaryti. Bet aš suprantu, kad egzistuoja turbūt nemaža dalis žmonių, kurie vis dėlto galvoja senoviškai, kad valstybė turi pasirūpinti ir jeigu valstybė jais nepasirūpina, reiškia, valstybė juos ignoruoja, valstybė jų nemyli, o jeigu valstybė jų nemyli, tai aha, geriausia, ką aš galiu padaryti, tai aš galiu nemylėti ir pačios valstybės. Ir dėl ko aš sakau, patriotizmas atsiranda toje vietoje, kuomet žmogus jaučiasi gerai savo valstybėje ir jisai nori ginti ją išorės grėsmių atveju. Nes jisai gina ne tik pačią valstybę, ne tik idėją, ne tik Lietuvą, jis gina kartu ir savo gerą ir patogų gyvenimą toje valstybėje. Ir atvirkščiai, jeigu jis mato, kad jam yra blogai, jam galbūt slapčia net norisi, kad šitai valstybei irgi būtų blogai, nes žinot, neapykanta gimdo neapykanta. Ir jeigu jis jaučia, kad jo nemyli, na tada nemylėsiu ir aš. Gerai, kad jau prabilom apie meilę, turim vieną iš žiūrovų klausimą, Martynas Palaima mūsų klausė, aš nežinau, aš gal bandau skaityti visą klausimą, kad paskui nesigautų taip, kad netinkamai perfrazavau. Tai sveiki prezidente, labai mielas kreipinys. Ačiū labai, bet gal nepradėkim nuo šito. Ar Vilnius neužgoš visos likusios Lietuvos? Jeigu kalbame apie Klaipėdą, ar nebus visos pastangos dedamos į Vilnių, ar jums svarbi visa Lietuva ir Klaipėda, ir ar tos pastangos bus dedamos Klaipėdoj lygiai taip pat, kad miestas klestėtų ir kad nebūtų Lietuva vieno miesto šalis. Kokios tos pastangos bus? Mėly žmonės, jeigu aš galvočiau, kad tik tai Vilnius yra visos Lietuvos ateitis, tai aš turbūt ir nebūčiau išvažiavęs niekur iš Vilniaus. Aš savo ramiai sėdėčiau Vilniuje, sėdėčiau kokiam nors Facebooko burbule ir galvočiau, kad va čia ir yra tikrasis gyvenimas. Bet ką mes darom pastaruoju metu, tai ir jūs esat to dalis, mes malamės po visą Lietuvą, mes važiuojame į labai skirtingus regionus, mes malamės į pietus, mes važiuojame į šiaurę, mes mėginame suprasti, kokiomis nuotaikomis šiandien gyvena Lietuva ir mes suprantam vieną labai aiškiai dalyką, kad jokio bendro vardiklio nėra. Yra labai didelis išsibarstymas žmonių pagal gyvenimo lygį, pagal optimizmą, ir netgi sakyčiau pagal nuotaiką. Yra regionų, kuriuose ne tik tai nėra realaus ekonominio gyvenimo, bet nėra ir net noro tokį prikelti.
tiesiog tuose regionuose jau pašalpystės fenomenas yra pasiekęs tokį lygį, kad netebe aišku, kaip jį pakeisti. Nu, kartais juos vadina pašalpiniais, šiek tiek negražus žodis reiškia tuos žmonės, kad tai yra pašalpiniai žmonės, kurių mentalitetas yra jau toks. Aš tikrai nedirbsiu, aš padarysiu viską, kad man nereikėtų dirbti ir kol aš sugebėsiu prieiti prie pašalpų, niekas manęs neprivers dirbti. Kuomet tokių žmonių yra 10%, gali sakyti, nu tiek to, viskas tvarkoj. Kuomet jų yra 20, jau geltona lemputė. Kuomet jų tampa 30% ir daugiau, jau įsijungia raudona lemputė, nes tai reiškia, kad šitie žmonės pradeda užkrėsti savo gyvenimo būdų ir kitus. Ir tada tu ten gali kurt ką nori, tu ten gali, reiškia, naujosius vasiukus statyti ar ką nors, tu nebepastatysi, nes ten nebėra norinčių dirbti. Tada reikia atsivežti darbo jėgą iš kažkur kitur, statyti, rodyti šitiems žmonėms, kad va, žiūrėkit, įmanoma padaryti tą ir tą ir tą, bet taip turbūt niekas nepadarys. Todėl aš manau, kad labai svarbu, kad Lietuvoje investicijos pasiskirstų to lygiai. Ir tikrai nebūtų, nenusėstų vien tik tai Vilniuje ir net nenusėstų taip pat ir vien tik tai Klaipėdoje ar tik Kaune, trijuose ar keturiuose miestuose, kad jos išsimėtytų visoje Lietuvoje ir kad tai yra įmanoma padaryti. Na vėlgi, mes turime gražių pavyzdžių. Naujausias pavyzdys – didelė Vakarų medienos grupės investicija Naujojoje Akmenėje, kuri pritraukia iš aplinkinių regionų žmonės, pradeda matyti perspektyvą, nes gali nuvažiuoti į gamyklą už 26 km ir grįžti į namus pakankamai patogiai ir svarbiausia gauti darbo pajamas ir nebūti priklausomiams nuo pašalpų. Yra pavyzdžiai Tauragėje, kurioje taip pat Vilkyškių pieninė statosi, užsienio investuotojai ateina į pramonės parką, Marijampolėje, kurioje langų gamintojas įsikūrė, ateis nauji investuotojai. Yra tų ekonominių centrų, apie kuriuos spiečiasi gyvenimas, tik tai man atrodo, kad tikrai reikėtų pasiekti, kad Lietuvoje tie centrai nebūtų 3-4, o kad jų būtų bent 10-15 ir kad jie būtų pasklydę to lygiai po visą Lietuvos teritoriją. Tada, aš manau, tikrai įmanoma pasiekti, na, žinoma, negražinti Lietuvai 1989 metus, kai ten buvo pilna žmonių miestuose ir kaimeliuose, bet kad nenupultumėm į kitą kraštutinumą, kad Lietuvoje liks, reiškia, tik tai 2,5 miesto ir visur kitur švilpaus vėjai, ganysis karvės ir nebus jokio, nebus gyvų žmonių. Tai kartais man tokia perspektyva tikrai gerokai mane gazdina, nes aš kartais įvažiuodamas į Latviją pajusdavau, vat, kuomet įvažiuoju iš karto už Latvijos sienos, kartais pajunti, važiuoji, miškai, laukai kažkokie, sodybų beveik nėra ir paskui staiga megapolis, Ryga. Tai, kad mes nenueitumėm į šitą kraštutinumą. Supratau. Dar vienas mūsų žiūrovas klausė, vėl grįšim atgal prie Klaipėdos, apie jūrinę valstybę. Ar Lietuva gali būti dar labiau jūrinė valstybė, negu yra dabar? Ką mes galėtumėm dėl to padaryti? Na, Lietuva gali tapti labiau jūrinė valstybė, tik tai atplėšusi jūrą nuo kitų valstybių, ar ne? Jeigu kalbam apie tuos, kiek, 99 km mums jūros priklauso, ar kiek? Nu, nepasakysiu, gerokai per mažai. Gerokai per mažai. Tai gal netiminėkim tos jūros iš kitų valstybių, nes jos gali mūsų gerų užmačių nesuprasti ir paskui atplėšti mūsų iškę. Tai pasinaudokime optimaliai tomis galimybėmis, kurias turime ir šiandien Klaipėda turi tikrai labai plačias galimybes. Tik tai, aš galvoju ir aš matau, netgi turbūt jūsų akise, nebylų klausimą, tai ką iš čia nori mums pasakyti, kad reikia giliavandenio uosto? Ar reikia giliavandenio uosto, Klaipėdai? Kas taip, kas ne? Prašom. Pakelkite rankas, kas sakote taip? Fotografuojam. Šis tiek šiandien. Vienas, du, trys. Galas nekelia. Tai visi sako, kad ne. Kad nereikia. Nežinot? O tai kas geriau, negu jūs turi žinot šitą? Nes, pavyzdžiui, mano širdis, tiesą sakant, skyla pusiau. Aš kaip klaipėdėtis sakau ne. Nes aš suprantu, kad tai yra labai didelis supurtimas visai ekologiniai sistemai Melnaragėje, Giruliuose, nes tai tikrai yra didžiulis iššūkis, tai yra didžiuliai transporto srautai.
Ir tikrai turbūt neįmanoma to padaryti tą gražiąją švelnęją formą, kaip kad kartais šito projekto iniciatoriai bando nupaišyti, kad žiūrėkit, čia viskas bus net dar gražiau, jums bus labai smagu į tuos laivus žiūrėti, tas pakrantes, va, Melnragėje besimaudant. Bet kita vertus, Klaipėda šiandien aršiai kovoja su kitais uostais. Konkurencija yra tokia žvėriška, kaip gal jokioje kitoje srityje. Ten nėra jokio bičiulystės jausmo. Ventspilis, Riga, Talinas, Rusijos uostai, Klaipėda. Klaipėda iki šiol sekėsi tikrai labai gerai. Ir Klaipėda dar turbūt turi šiek tiek rezervų savo pietinės teritorijos sąskaitą, jie aišku nėra begaliniai. Bet kad neatsitiktų tai, pavyzdžiui, kad mes pasistatome labai pajėgų giliavandenį uostą ir, pavyzdžiui, nustoja Baltarusiai vežti savo prekes per Klaipėdą. O, pavyzdžiui, tai gali atsitikti dėl to, kad, kaip beje dabar ir yra, mes protestuojame prieš Astravo atominės elektrinės statybą, mes visą savo povyzą sakome, kad tai yra negerai ir kad mes šitos elektros energijos nepirksim, bet mes vis tiek norim baltarusiškų krovinių, sakom, kad vežkit. O Latvijai tuo pat metu jie žaidžia savo žaidimą. Jie sako, kad žiūrėkit, mums baltarusiška elektra nekvepia, viskas tvarkoj, bet jūs gal galit šiek tiek pertvarkyti transporto srautus ir pamesti mums tos baltarusiškas prekes per mūsų uostus. Tai jeigu atsitiktų taip, kad neduok dieve, nuplauktų šitie srautai nuo Klaipėdos uosto, tiesą sakant, mes turbūt sėdėtumėme su stipriai pertekliniais pajėgumais uosto ir nesugebėtumėme jų išnaudoti. Tai labai svarbu, kad šituose geopolitiniuose ir energetiniuose žaidimuose nenukentėtų ir Klaipėdos kaip uosto perspektyva, ir Klaipėdos kaip miesto perspektyva. Aš dar labai norėčiau leisti mūsų šitiems gražiems klaipėdiečiams, kurie čia susirinko, irgi pasisakyti. Gal kas nors turite kokį nors klausimą? Galite klausyti bet ko, šiandien tam ir susirinkom. Prašau. Į kelią mums pavojų vien dėl to, kad jos statyba neatlaiko arba nesilaiko tam tikrų reikalavimų, minimalių reikalavimų, kurie yra keliami ne kokio nors stadiono arba fermo statybai, atominės elektrinės statybai. Tai skamba savaime labai rimtai. Tai du incidentai ir pakankamai rimti incidentai įvyko šitoje elektrinėje, dar praktiškai net nieko nesumontavus, tik tai statant tuos karkasus, fundamentus. Tai kas gali paneigti, kad pradėjus ją eksploatuoti, gali būti dar daugiau ir dar rimtesnių incidentų. Todėl, na, mano nuomonė, čia yra akivaizdžiai politinis projektas, kuris yra pagristas norų, kaip čia kažkas įvardino, pastatyti štai tokį atominės rizikos šaltinį visai šalia Lietuvos sienos, nes tiesą sakant, jeigu, pavyzdžiui, buvo norima padaryti kitai, buvo galima tikrai surasti didelėje Baltarusijos teritorijoje kitą vietą, kuri nebūtų buvusi 50 km nuo ES valstybės sostinės, tai yra Vilniaus. Tai buvo tartum prikišamai parodyta, kad vat, mes statysime čia, kad jūs ten, litovcai, iš savo televizijos bašnios matytumėte mus. O kad iš televizijos bokšto yra galima gerą dieną matyti Astravą, man sakė žmonės, aš pats neįsitikinau, nes aš vis tik neprimatyčiau, nes esu trumparegis. Nebent žiūronus kas nors duotų, bet sako, net žiūronų nereikia, galima matyti. Tai vienas dalykas. Antras dalykas, aš manau, kad mes tikrai praradome tempą ir mes neparodome politinės valios jau labai ankstyvoje statybos stadijoje. Jeigu mes labai būtumėme aiškiai parodę, kad jokiomis sąlygomis šitos elektrinės energijos mes nepirksime, galimas dalykas Baltarusijai būtų apsigalvoję. Bet kuomet mes labai aiškiai suartikuliavome, kad jos nepirksime, tik tai dabar, kai jau praktiškai ji beveik pastatyta, žinoma, kad pernelyg daug investuota lėšų ir tikrai niekas nesutiks tų lėšų nurašyti į nuostolius ir kad ji matyt bus pabaigta iki galo. Bet mes vis dar turime galimybę, kad ir kaip tai techniškai būtų sudėtinga, tos energijos nepirkti. Lenkai mus remia, Latvijai, sakykim taip, sausau. Tuo tarpu mes, žinoma,
turime tą poziciją, reiškia, turime tartum ir sudarę tam tikrą frontą, bet tas frontas suskilė. Tai viskas priklausys nuo to, ar mes sugebėsime tą vieningą frontą suformuoti ir tada tikrai jau patiems baltarusiams reikės ieškoti sprendimų. Tie sprendimai galimi, bet jie tikrai turbūt tą atominės elektrinės klausimą padarytų taip ekonomiškai labai, labai sudėtinga, nes reikėtų turbūt smarkiai pačiai Baltarusijai pertvarkyti visą savo energetikos struktūrą, kad ta elektrinė dirbtų Baltarusijos rinkai, nes šiuo metu tokių pajėgumų vidiniai rinkai ten tikrai nereikia, nes jie akivaizdžiai per dideli. Tai viskas buvo statoma su išskaičiavimu, kad visa tai tekės į Europą. Bet jeigu to neatsitiktų, reiškia, visa investicija gali pakipti, na, taip sakant, ant plauko. Gal kas nors dar turi? Taip, prašau, gale. To būtų pastatyta ta Astravas atominė elektrinė. Ar tai vis dėlto gal, kadangi, nu, grėsmė taip ir taip yra, vis dėlto gal atsirastų mums galimybę vėl iš naujo atidaryti Ignalinos atominę elektrinę? Ne, žinau, kad yra ES apribojimai, bet yra šalių, kurie apėjo. Ištaisykite, jeigu klystu, man atrodo, Bulgarija vis dėlto neklausė šituo apribojimu ir vis dėlto toliau buvo... veikia ta atominė elektrinė. Mielasis, be šansų, nes tikrai per traukinys nuvažiavęs tiek toli, kad nu, reikėtų pamatyti, nes kaip atrodė Ignalinos atominė elektrinė tuo metu, kai jinai gyveno paskutinius savo mėnesius, kai aš lankiausi pirmą kartą. Ir kaip jie atrodė jau prieš turbūt paskutinį kartą lankiausi prieš kokius 3-4 metus, kaip diena ir naktis skiriasi. Ten praktiškai jau visiškai kita elektrinė, nu ją galim iš inercijos vadinti elektrinė, ir jau šita infrastruktūra jūs net nebepasinaudotumėte tuo atveju, jeigu statytumėte naują elektrinę. Bet galbūt jūsų klausimas buvo kiek kitoks, ar va dabar mums taiga reikia susimastyti, ar nereikia mums statyti atominės elektrinės. Tai visai ne taip klausimas suformuluotas. Jeigu mes būtumėm savo laiku pasiryžę statyti atominę elektrinę, tai ir visiškam idiotui aišku, kad Baltarusiai būtų jos nestatę. Jie būtų nestatę Astravo atominės elektrinės. Bet mes nusprendėme kitaip. Tai tiesiog yra taip, kaip yra. Dar mačiau pakeltų rankų ten gale. Ar dar yra klausimų? Prašom dar priekiu. Teigiate, jog norite Lietuvai dėkti Skandinavijos sistemą, bet Skandinavijoje vienas iš esminių prioritetų yra kultūros skatinimas ir rėmimas. Bet Lietuvoje kol kas matome tik blogėjančią situaciją kultūros srityje. Kultūros darbuotojų atlyginimai dažnai yra lygus nekvalifikuotų darbuotojų atlyginimams. Meno aukštosios mokyklos teikia vis mažiau valstybės finansuojamų vietų, kolektyvai reorganizuojami, mažinami, kultūros taryba skiria dažnai simbolinę paramą renginiams. Ir kaip galvojate, kaip galėtumėt pakeisti, koreguoti šią situaciją, ką galėtumėt padaryti, jo kultūros atstovai galėtų oriai jaustis ir gyventi Lietuvoje, o ne tik egzistuoti ir nebėgti į užsienio valstybės? Žinot, kaip sakė Bulgakovo šuns širdyje profesorius Prebražinskis, krizė yra mūsų galvose. Tai turbūt ir požiūris į kultūrą yra mūsų galvose. Kol mes galvosim, kad kultūra yra kažkas likutinio, kuomet ant stalo nebelieka nieko, nes visiems kitiems paskirstyta ir liko kažkokie trupinėliai, tada prisiminama, o, taigi mes turim kultūrą. Ir nubraukime tie trupinėliai kultūrai. Tai jeigu kultūros komitetui, taip sakant, vadovauja žmogus, kuris na, visą gyvenimą susijęs su žemės ūkiu, tai vat tokia mes turime ir kultūrą. O iš tikrųjų aš manau, kad kultūros vaidmuo neįvertintas dar ir kitų požiūrių, kad mes nepaskaičiuojame, ką kultūra sukuria Lietuvai. Žinoma, mes galim sakyti, kultūra Lietuvai duoda tą. 2011 metais buvo iš viso pamėginta paskaičiuoti kultūros ekonominį indėlį mūsų bendrai vidaus produktą. Ir tada buvo suskaičiuota, bet tai buvo vienintelis toks tyrimas, net matyt nepatiko rezultatas, kurį gavo. Buvo paskaičiuota, kad kultūra sukuria 5,6% Lietuvos BVP. Ir
O kaip manot, kiek gauna kultūra mainais? Vieną. 1%, sakykim taip, tikra to žodžio prasme. Tai jeigu visi kiti sektoriai atgauna didelę dalį, ką patys sukuria, tai kultūra atgauna labai ir labai nedidelę dalį. Ir dar atiduodant tą 1 ar 1,5%, sakoma, kad žinot, jūs ir to nevertinės, nu jūs, ką jūs ten, jūsgi ten kažko tai užsiemat, ko mes nelabai suprantame. Tai jūsų pastaba dėl Skandinavijos aš ją priimu ir ji turbūt yra vienas iš paaiškinimų, kodėl Skandinavija yra taip, o ne kitaip. Bet turbūt reikia pripažinti ir dar vieną svarbų dalyką. Šiandien mes per biudžetą perskirstome ženkliai mažesnę dalį ir dėl to matyt Skandinavijos gerovės valstybė bazuojasi dar ir ant to fakto, kad valstybė disponuoja visiškai kitokiais finansiniais ištekliais šitoms savo paslaugoms vykdyti. Jeigu tu turi per pus mažiau, čia net ne absoliučiai išnekant, o santykinai, kaip procentas nuo BVP, jeigu tu disponuoji per pus mažesnėmis lėšomis, nu, tai tu sukis kaip nori, tu daryk ką nori, tai tu vis tiek padarysi gerokai mažiau. O dar turint galvoje, kiek Lietuvoje išvogiama arba nuplaukia į šoną, mes turime dar prastesnį rezultatą. Tai tuo metu, aišku, viskas gerokai komplikuojasi. Tai aš manau, vis tiek mes neišvengiamai turbūt judėsime link to, kad Lietuvai teks kapstytis iš prieš paskutinės vietos Europos Sąjungoje pagal biudžeto pajamų ir BVP santykį. Tik dabar mes turėsim savo atsakyti klausimą, ko sąskaitą mes tai darysime, nes mes galime, aišku, šnekėti apie šešėlinės ekonomikos užkardymą ir tikėtis, kad, na, vat, suvaldysim kažkiek šešėlinę ekonomiką, tas pajamų ir BVP santykis didės, reiškia, valstybė pradės geriau finansuoti savo veiklas, bet matyt, kad čia nėra begaliniai rezervai ir anksčiau ir vėliau mums teks atsakyti savo klausimą, o ką mes darysime savo mokesčių sistemoje, kad valstybė savo funkcijas sveikatos apsaugos, švietimo, kultūros finansuotų geriau. Ir tada kils labai nemalonus ir nepopuliarūs klausimai, ar mums reikia kai kurių mokesčių mainais į geresnės viešasias paslaugas. Turto mokesčių, galbūt automobilių mokesčių. Jeigu taip, tai kaip mes turėtumėme tą įgyvendinti valstybėje, kurioje važinėjimasi daugybė automobilių, bet tie automobiliai, kaip taisyklė, yra labai seni, nekokybiški, teršintis. Automobilio mokestis vakaruose yra suprantamas kaip ekologiškai motivuotas mokestis, kadangi jis turi skatinti CO2 išmetimo mažinimą. Todėl apmokestinami tie automobiliai, kurie labiausiai teršia. Tai dabar pabandykime apmokestinti automobilius, kurie labiausiai teršia. Iškia, mes apmokestinsim kaip tik tas socialinės grupės, kurios Lietuvoje gyvena blogiausiai. Todėl mano nuomonė reikėtų pradėti nuo automobilio mokesčio kaip prabangos mokesčio. Ir tada subtiliai, palaipsniui, kuomet jau Lietuva stosis ant kojų, pereiti vis labiau ant ekologinės komponentės ir apmokestinti CO2 apmokestinimą. Bet tikrai to negalime padaryti artimiausiais metais, nes tuomet turėtumėm turbūt galvoti, o kaip padidinti pensijas pirmiausia ir jau tik tada kaip apmokestinti. Prašom, čia vyrukas priekyje. Žinau, mikrofonas keliauja, nekeliauja. Čia mes jaučiamės kaip prieš tardytojų lempas, nes aš tiesą sakant, beveik nieko nematau kitoje pusėje. Matau tik šešėlius. Bandom tik įsivaizduoti, kad esame ne vieni. Mikrofonas čia į priekį keliauja. Dar aš klausimą dar. Nuraminti Vilniečius ir daugumą Lietuvos, toks faktas tarp Vilniaus ir Minsko yra 188 km, taip kad Astravas auga viduryje, tad grėsmė yra ir Baltarusų pusėj, ir Lietuvos pusėj, ir visai Europai šitos pusės, tad nedarykime baubo ten, kurio nėra. Bet aš kaip klaipėdietis apie giliavandenį uostą norėčiau irgi užduoti tokį klausimą, mes turim vieną variantą. Tarptautinį terminalą, kur keltai plaukė į Vokietiją. Valdžia buvo pažadėjęs, kad ateis naujas operatorius ir dėl to bus sumažintos kainos, nes DFDS turi monopolį ir ateis. Deja, DFDS išsikraustė iš pietinio rajono į šitą miesto rajoną, antros linijos neatsirado, kainos nenukrito, viskas išliko status quo pozicijoje, nieks nepasikeitė. Tai ar nebus tas pats variantas pastatys giliavandenį uostą, nors mes dar neišnaudojam turbūt esamo konteinerio terminalo. Nes aš nematau, kad šičia plaukytų laivai su konteineriais, kad reidė stovėtų laivai lauktų savo eilės, kada mūsų konteinerio terminalas tikrai galės priimti šitą laivą.
Aš manau, kad mes tikrai žengėm žingsnį į priekį, nepagalvoję, ar mums jisai iš tikrųjų naudingas. O daugeliu klaipėdiečių ir daugeliu turbūt Lietuvos gyventojų atrodo, kad čia žmonės nori kai kurie pasipinigauti. Iki šiandien pinigų pasidėti, projektą padarysim, o kai bus, tai jau toliau laikė patys ir sprendžia. Ir geras pavyzdys, mano manimu, yra mūsų Independence. Pradžiai sakė, mums per brangų laivą ir iš karto išpirkti, nes jo išlaikymo kaštai yra labai dideli, dėl to mums pigiau nuomotis. O apie ką dabar valdžia kalba? Mums turbūt reikia jį išpirkti. Atsiprašom, mes atidavėm kiek pinigų į užsienį, kai būtumėm iš karto nusipirkę. Tai koks jūsų požiūris? Ar iš tikrųjų valdžia sąžiningai ekonomiškus sprendimus priima, ar turi šiokių tokių nešvarių minčių? Tai antroji klausimo aš su jumis visiškai sutinku ir manau, kad mes tikrai neišnaudojame to rezervo, kurį dar Klaipėdos uoste turime. Ar nori kažkas pasipinigauti? Na, čia reikia įrodyti, bet aš dabar dar girdžiu naujas versijas šito giliavandenio uosto, tai jau mane tikrai šiek tiek šiurpina. Nežinau, ar girdėjote, reiškia, ketinama supilti salą ten kažkur tai ties Giruliais. Ir ten daryti tą giliavandenį uostą, paskui statyti kažką tiltą, kažką panašaus į tiltą ar tunelį kasti, reiškia, ir perduoti šitas prekes, nu, turbūt per patį Girulių vidurį, nežinia kur. Tai tarp pirmos ir antros Melnaragės. Iš žodžių, per patį geriausią mišką, žinu, taip sakant. Ne, nu, tai bus labai patenkinti, jie turbūt jau niekada nebenuvažiuos į Melnaragę, nes jiems ten nesinorės važiuoti. Tai va tokio masto projektai, jie man primena, žinot, vieną dalyką, kuris mane kažkada irgi labai jaudino, nes aš tikrai pats ėjau net ir piketuoti, atsimenu, Vilniuje. Dar Šledževičiaus laikais, jeigu kas nors tokį premjerą prisimena, taigi buvo ketinama statyti Būtingės terminalą, ne Būtingėje, o tarp Klaipėdos pirmos ir antros Melnaragės. Aš nežinau, kas tiems politikams negerai sugalvojom, kad jie nuolat stengės kažką pastatyti tarp pirmos ir antros Melnaragės. Ar jiems ten kažkas kosmosas apšviečia tas galvas, bet va tiesiog visos intencijos kažkodėl nukrypsta į šitą vietą, kuri beje yra kaip tik rekreacijos centras Klaipėdos šiaurinėje dalyje. O grįžtant prie jūsų klausimą apie Astravą, nu aš dabar negalėčiau taip tiksliai kilometrais įvardinti, bet matematiškai man kažkas nesueina galvom, kad 188 iki Minsko. Tvarkoj, nu tai 100, gerai, net jeigu taip, 188, ir jeigu net Astravas būtų pakeliui, 50 iki Vilniaus, tai reiškia iki kitos pusės lieka, na, nei daug, ne mažai, 138 kilometrai, tai nėra pusiaukeliai. Antras dalykas, man atrodo, čia aš nesu geras vėjų specialistas, bet man atrodo, Černobylio atvejis parodė, kad vėjai dėja ne į rytinę pusę eina, o vėjai eina dažniausiai į vakarinę pusę, štai kodėl Černobylio avarija sukėlė problemą būtent didžiąją Europos daliai. Tai matyt, kad mums gali tokiu atveju tekti gerokai daugiau negu Minskui arba kitoms Baltarusijos vietom. Aš tikrai esu tolimas nuo tos minties, kad čia buvo statyta tam, kad susprogdinti. Tikrai. Tikrai turbūt galima būtų paprasčiau susprogdinti ir nestatant tokią didelę elektrinę, ar ne? Bet visigi puikiai suprantam, kad visko gali atsitikti ir tada jau kalbam apie tai, kas tokio incidento atveju atsitiktų ir kokios būtų pasekmės ir kiek to lygiai tos pasekmės būtų pasiskirščiusios Europai, konkrečiai Lietuvai ir rytiniai daliai. Tai matyt, visgi tos rizikos yra pasiskirščiusios ne mūsų naudai. Prašom dar, dabar tikrai į priekį mikrofoną. Norėčiau paklausti apie užsienio politiką. Kokie būtų prioritetai užsienio politikos srityje ir galbūt kokios pirmas šalis ar pirmos šalis, kurias aplankytumėte, jeigu būtumėte išrinktas? Ačiū. Turbūt pirmiausia aplankyčiau, neturbūt, tą esu net įsirašęs į mūsų darbų sąrašą, tai būtų Lenkija. Antroji šalis turbūt būtų Vokietija. Baltijos valstybės, Briuselis, Jungtinės Amerikos valstijos. Aš dabar turbūt labai tiksliai eiliškai neišdėliočiau, kuri būtų pirma, tai Lenkija, šitą aš galiu pasakyti.
Kaip ten būtų antra, trečia, ketvirta, penkta, čia niuansų klausimas ir tai netiek svarbu. Kodėl Lenkija? Todėl manau, kad šitos valstybės galimybėmis ir svarbiausia norais pagerinti santykius mes toli gražu iki galo dar nesame pasinaudoję. Ir aš manau, kad mes privalome gerinti savo santykius su Lenkija ir pamėginti geriau suprasti kaimynus net tada, kai suprasti sunku. Nes mūsų balsas ES skambėtų daug tvirčiau ir daug įtikinamiau, jeigu mes galėtumėme kai kuriais aspektais kalbėti viena kalba. Mes turime energetinės sąsajas, mes turime ekonominių interesų, mes turime prekybinius ryšius, tai yra didelė rinka. Pagaliau mes net perkame prekes Lenkijoje, nors šiuo atveju, aišku, ekonominiai interesai iš kitos pusės Lenkai turi naudą, o mes tuo tarpu atiduodame savo pirkėją tenai. Na, bet tai mūsų pačių problemos, nes mes iš esmės suprantame, kad mūsų kainos yra mažiau patrauklios negu lenkiškos. Bet tai yra toli gražu ne tik ekonominiai dalykai. Aš manau, kad su Lenkija mes toli gražu neišnaudojame bendradarbiavimo potencialo ir jis tiesą sakant net buvo šiek tiek pagadintas ankstesniais metais, kuomet kildavo daug nesusipratimo, trinties. Manau, kad dabar yra geras momentumas situaciją pakeisti. Kodėl Vokietija? Na, Vokietija man artima kaip valstybė, kurioje aš praleidau bendroj sumoje turbūt apie 2 savo gyvenimo metus. 1,5 metų studijavau Mannheime, po to studijavau politologiją ir dirbau vieno iš Vokietijos Bundestago deputatų biure. Tai buvo 1994 metais, tai buvo apie 1,5 metų kažkur tai. Tikrai pramokau neblogai vokiečių kalbą, ją per tą laiką šiek tiek spėjo, taip sakant, apsėsti dulkės ir šiandien galiu šnekėti gana laisvai, bet vis dėlto norėčiau kalbėti gražiau. Taip, kad poniai Merkel galėčiau pasakyti Guten Abend, Frau Merkel, ich möchte mit Ihnen zusammenarbeiten und Litauen möchte auch. Deswegen bin ich hier in Berlin. Tai kodėl Briuselis? Todėl, kad tai yra vieta, kurioje sprendžiami ES klausimai. Kodėl Jungtinės Amerikos valstijos? Todėl, kad tai yra turbūt šiuo metu vis dėlto svarbiausia šis, į kurią mes turime nukreipti savo žvilgsnius, siekdami didesnio saugumo Lietuvai. Šiuo metu aš nematau be NATO ir ypatingai be svarbaus Jungtinių Amerikos valstijų vaidmens NATO lygiavertės pakaitos mūsų saugumo garantijoms, jeigu kažkas nuspręstų elgtis mūsų atžvilgiu agresyviai. Ir dėl to mes turime būti suinteresuoti ne kažkokiems tai prieš pastatymams, va, čia žiūrėkite, Jungtinės valstijos galbūt mažiau prisidės, bet užtat mes sukursime kažką stebuklingo čia Europos Sąjungoje, kas tarnaus mums kaip substitutas. Šiuo metu aš nematau, kad Europos Sąjunga galėtų sukurti tokias gynybinės struktūras, kurios būtų lygiavertis pakaitalas NATO organizacijai. Ir todėl mes turime dėti visas pastangas, kad NATO organizacija nesilpnėtų, nefragmentuotųsi, o atvirkščiai stiprėtų ir jos narės prisimtų vis didesnius finansinius įsipareigojimus ir svarbiausia, lygiaverčius finansinius įsipareigojimus, kad nebūtų taip, kad vienos šalis išleidžia 3% BVP, o kitos šalis išleidžia 0,7% BVP gynybos išlaidom. Tai tikrai yra nesąžiningas žaidimas ir taip neturėtų būti. Todėl, na, sakykim taip, geopolitinė orientacija turbūt iš mano pasakytų žodžių turėtų būti aiški, tai yra vakarietiška orientacija. Neatmetant galimybės bendradarbiauti su Rusija nei ekonomikos, nei kultūrinėje srityje ir žinoma, nebūtinai užsipuolant mūsų rytinį kaimyną kažkokia tai aštri retorika, kuri tik tai provokuoja atsakomąją reakciją, dažnai nedraugišką reakciją. Nereikia kurti problemų ten, kur jų nereikia kurti. Dar iš manęs toks klausimas apie kalbas prabilat. Kokias pats mokate, ką galvojate apie mūsų politikus? Šaudė Butkevičių. Šaudė. Mūsų ne, aš labai vertinu pastangas. Skvernelį, kuris dabar sugalvoja tik tai anglų kalbos pasimokyti. Ir tai daro Japonijoje, kuris ten, žodžiu, čia įdomi, ką galvojate? Čia įdomi vieta mokintis anglų kalbos, sako Japonija. Tai viskas yra tvarkoj, kuomet žmonės mokosi, aš tik tai lenkiu savo galvą, kad jie mokosi, kad jie tobulinasi, kad jie stengiasi įsisavinti. Tikrai sutinku, kad turbūt vyresniam amžiui įsisavinti yra gerokai sudėtingiau.
Bet anglų kalba nebuvo mano pirmoji užsienio kalba, mano pirmoji užsienio kalba buvo vokiečių kalba, anglų kalbą man reikėjo labai greitai išmokti tuo metu, kai aš pradėjau dirbti Seb banke ir atsimenu, kad tiesiog aš labai greitai supratau, kad čia nieko nebus, kad ta prasme tiek komunikacijos, tiek telefonu, tiek telekonferencijomis vidiniai komitetų posėdžiai vyksta su švedų dalyvavimu ir tu ten tikrai nepavaikščiosi su vertėjais. Tai man tai leido turbūt per 2-3 metus įveikti šitą barjerą. Na ir natūralu, kad mano amžius leidžia man visai neblogai kalbėti rusiškai. Tai rusų kalbą aš kartas nuo karto turiu progos patobulinti. Yra tokios Lietuvos radio laidos rusų kalba, kurių žurnalistė dažnai mėgsta mane pakalbinti. Aš, aišku, ją pamatęs šiek tiek stengiuosi pasislėpti, nes žinau, kad man tai bus iššūkis, ypatingai, kai reikia kalbėti 10-15 minučių iš eilės ir pradeda pintis liežuvis. Bet ji taip talentingai kūrė tas laidas, jas karpydama ir maketuodama, kad paskui aš pasiklausau savęs ir negaliu atsidžiaugti, kaip puikiai aš kalbu rusiškai. Tai žodžiu, mūsų politikams reikia tik gerą montažą. Taip, montažą, žinokit, bet kur padeda. Muzikai padeda sukurti šiaip jau vidutinio dainininko, labai gerą dainininką, ten sako, galima pridaryti tiek, kad dainuosi labai gražiai. Na, laidose, pasisakymuose taip pat, turbūt politikams, o ir man pačiam kartais labai norėtųsi, kad iš kažkokių mano pasisakymų iškirptų tam tikrą vietą, kurios man gėda, arba aš tiesiog pasisakiau ne taip, kaip aš norėjau pasisakyti. Bet čia jau yra turbūt mūsų veiklos rizikos dalis. Na, tiesiog kartais kalbėdamas daug, tu pasakai kažką ne taip. Ir tai gali padaryti, tai galiu padaryti ir aš, ir Skvernelis, ir nežinau kas nors dar. Bet galbūt kitą kartą, jeigu tai nėra padaryta iš pikto, arba tai nėra padaryta sąmoningoje, tiesiog įvyko kažkoks riktas ir žmogus apsiriko, nu, tai gal nepulkim jį ten visi akmenimi uždaužyti. Apie konstituciją kalbam. Svarbiausia, kad įrašai netinka. Taip, ir dar kalbėjot, kad tikrai yra tokių dalykų, dėl kurių jums labai gėda. Dėl ko labiausiai gėda? Ką esat tokio prisišnekėjęs, kad parėjot namo ir sakėt žmonai, ne... Jau šitą tai jau nenorėjau pasakyti. Man kaip ekonomistui buvo vieną kartą nesmagu, aš turbūt buvau pervargęs ir atsimenu, kalbėjau apie kažkokį valiutos kurso veiksnį ir sakiau, kad tas valiutos kurso veiksnys, vien žodžiu, pasakiau, kad atsitikus tam, valiutos kursas padidės. O iš tikrųjų teisybė buvo, jis turėjo sumažėti. Ir atsimenu, kas mane labiausiai užsipuolė, mano vakarykščiai kolegos Lietuvos banke, aš tuo metu kaip tik buvau perėjęs dirbti naujas pareigas, ir jie taip piktai mane ten užsipuolė, kad nu, aš pagalvojau, nu, Hebra, jūs tai jau kas, bet jūs galit suprasti, kad žmogus gali vieną kartą pagalvojęs apie tai, kad čia kažkas turi didėti, pasakyti mažėti. Tai yra ne kažkokio nežinojimo arba neprofesionalumo pasiekmė, o tiesiog va, tau susipynė liežuvis arba tau galvoja kažkas ne taip susijungia ir tu pasakėjai. Tai vat kartais galbūt pikta yra net ne tiek dėl to, kad tu pasakėjai nesąmonę, tiesiog suklydai, bet dėl to, kad ta reakcija yra tokia ganėtinai pagėžinga. Aš nežinau, kodėl vat kartais Lietuvoje žmonės yra pagėžingi. Jie tiesiog ieško, kad galėtų kažkam tai įkasti. Aš nesakau, kad visi taip daro. Bet yra dalis žmonių, kurie tiesiog minta tuo. Mes jums paantrinsiu, mes žinokit, radijoje turime taisyklę, kaip patikrinti, ar mūsų kas nors klauso. Pasakyk nesąmonę. Nesąmonę ir iš karto suprasi. Ir tada suprasi, ar tavęs klauso, ar ne. Tai... Aš turiu vieną pakankamai seniai kabantį klausimą. Jis susijęs su tautinėm mažumom. Klausimas skamba taip, ką žadate padaryti ir ką galite padaryti dėl tautinių mažumų ir šitą klausimą jums užduodu, gal būčiau praleidęs, bet prisiminiau vakarykštę situaciją. Jūs vakar lankėtės Klaipėdos dienraščio redakcijai ir neslėpsiu, buvo padaryta labai graži nuotrauka, jie atrodo tikrai super, bet rankose laikėt Klaipėdos dienraštį rusų kalba. Ir nemažai skaitytojų dalį tas aspektas užkliuvo, visokių tų pozicijų buvo galima ten pamatyti, tai kalbėdamas apie tautinės mažumas ir ką dėl jų galite padaryti, užeikite šitos ir pradėkite nuo tos tematikos vakarykštės. Kaip tai vyko, kodėl ir kasgi vis ten su to rusų kalbos dienraščiu įvyko? Aš tiesiog norėjau parodyti, kad aš dar neužmiršau rusų kalbos ir kad aš galiu skaityti laikraštį Klaipėda rusų kalba. Tai nieko ten tokio ypatingo neatsitiko. Antras dalykas, nežinau, kiek tai jums yra žinoma,
dienraštį Klaipėda, dienraštis Klaipėda rusų kalba. Tai yra vienintelis dienraštis, kurį mūsų rusakalbis skaitytojas gali skaityti, na, sakykime taip, kaip čia švelniau pasakius, ne iš Kremliaus rankų. Tai yra mūsų žodis rusakalbių skaitytojui. Ir kiek aš žinau, klaipėdiečiai, rusakalbiai klaipėdiečiai šitą laikraštį mėgsta. Kaip jie ten vadina, naša klaipėtka? Nepasakysiu. Tai nematau čia nieko blogo ir manau, kad pirmiausia, mes turime suprasti, kad šitie žmonės yra šalia mūsų ir kad jie tikrai bus ir lojalūs Lietuvos piliečiai, ir lojalūs klaipėdiečiai, kuomet jie jausis integruoti. Kuomet jie jausis šio miesto ir visos Lietuvos bendruomenės dalimi. Ir atvirkščiai, kuo labiau mes izoliuosime, statysime barjerus tarp savęs, tuo labiau jie tols nuo mūsų ir ko gero jie vis labiau pasiduos įtakos kanalams ateinantiems iš išorės. Tai arba mes norime turėti juos kartu su savim, arba mes norime turėti juos, kurie, na, sakyčiau taip, formaliai yra su mumis, bet visomis mintimis yra kažkur tai kitur. Tai aš manau, kad mes tikrai norime turėti kitą kalbius, tautinės mažumas, lojaliais Lietuvos piliečiais, kurie iškilus bėdai galbūt net lygiai taip pat eitų ginti Lietuvos saugumo ir laisvės, kaip kad eitų ginti lietuviai. Ir aš labai tikiuosi, kad vieną gražią dieną mums pavyks pasiekti ir sukurti tokią Lietuvą. Man buvo beproto gražu, kai popiežius lankydamasis Lietuvoje, Lietuvą apibrėžė kaip valstybę, kuri kažkuriuo tai metu iki okupacijos buvo ta valstybė, kurioje santarvį ir ramybę rasdavo visos mažumos ir visos tautos. Ir tai buvo beproto gražu, aš irgi galvoju, kad būtų labai faina, jeigu mes šitą kryptį išlaikytumėm ir ateityje. Turim Lenkus, ar ne, ir Lenkų pavardžių rašymo klausimą, tai vėlgi galėtumėm priskirti prie tautinių mažumų klausimų. Ką mes galėtumėm padaryti šito klausimu ir kokios jūsų pozicijos? Aš esu už kompromisinį variantą, už lenkiškų rašmenų rašymą antrame paso puslapyje. Tai yra, ir šiandien aš net nežinau, ar tai yra tikra tiesa, kad mūsų santykių su Lenkija ateitis yra padaroma priklausoma vos ne vien tik nuo šito dalyko. Pakalbėkime nuo širdžiai su Lenkijos politikais ir ko gero įsitikinsime, kad turbūt švelniai tariant taip nėra. Gerai, jeigu grįžtume vėl į Klaipėdą ir prie tų jaunystės prisiminimų, man teko su jumis kalbėti ir kai užsiminiau, kad Klaipėdoj iš dalies yra greunamas muzikinis teatras, jūs be proto nusiminėt, bent jau tai pasirodė. Nu, su protu nusiminiau. Nežinau, vyresniem klaipėdiečiam matyti tai yra daugiau negu šiaip muzikinis teatras ir šiek tiek daugiau negu šiaip tas toks iškilęs bokštas. Man tai yra prisiminimai, kokie jie ten bebūtų buvę, iš dar kažkada tai mokyklinių paradų, pro kuriuos mes ten pražygiuodavom kaip tik pro muzikinį teatrą. Man tai yra tam tikras Klaipėdos akcentas, gal net jeigu norite, akcentas, kuris byloja, kad Klaipėda antro pasaulinio karo metais buvo labai sugriauta ir kai tenka pasižiūrėti senasias fotografijas 46 metų, nu tiesiog baisu žiūrėti į Klaipėdą, kas buvo lygiai iš jos. Tai Klaipėda turėjo atsistatyti, turėjo iš naujo formuoti savo veidą ir štai muzikinis teatras buvo toks tikrai labai svarbus akcentas. Aš pamenu daugybę kartų, kuomet būdavo rodoma, koks yra Klaipėdoje oras arba kokia yra orų prognozė Klaipėdoje, buvo rodomas būtent šitas bokštas. Ir jis tiek įsirėžė į atmintį, kad sunku jį ištrinti. Tai bet kiek man žinoma šitame projekte, aš jo tiesą sakant neturėjau progos pamatyti, kaip visa tai turės atrodyti vizualiai. Bet, na, tas bokštas, bent jau kaip architektūrinis akcentas, išliks. Ir tada man darosi ramu, kad aš turėsiu tą savo prisiminimo elementą galvoje ir kad Klaipėda tiesiog naujinasi, Klaipėda modernėja, Klaipėda gražėja. Taip norėtųsi turbūt, kad greičiau tai vyktų, bet, na, viskas čia yra gerai ir kuomet atsinaujins tie senieji pastatai, kurie tikrai jau atrodo gana nekokybiški, sukiužę. Turbūt ir bet kuriam atvykėliui, ar jis iš Vilniaus atvyktų, ar svečias iš užsienio, bus smagiau matyti gražų, modernų pastatą, negu kad kažkokį sukiužėlį. Kultūros paveldas. Sakykime taip, mes tik tai kultūros paveldų kartais padarome ir tai, kas nei iš tolo nekvepia kultūros paveldų. Kažkaip mums taip būtų. Kaip tvarkytis su šitais dalykais, nes dažniausiai
padarom tam tikrą objektą kultūrinę vertybę ir jį saugom tol, kol jisai visiškai sugriūva. Taip, taip, tikrai taip. Ir po to dar jį, nu, prikeliam iš naujo, atstatom. Ne visada. Neatstatom, kiek yra objektų, kurie taip ir sukiužo ramiai, nes niekas nieko nedarė ir tyliai laukė, kol jie sugrius. Ir daugybė objektų lygiai su jais tas ir atsitiko. Tai, kad objektas paskelbiamas kultūros vertybė, nereiškia absoliučiai nieko. Tai reiškia tik tai, kad valstybė pati gali ir numarinti šitą kultūros vertybę, nedarydama nieko ir neinvestuodama. Tai Vilniuje yra toks vienas, jeigu kaž pažįstate Vilniuje, užupyje yra toksai Polocko gatvėje medinukas, kuris, ko gero, jeigu nieko nebūtų daryta arba norima ką nors daryti, taip ir būtų ramiai pabaigę savo dienas, nes jisai kiužo tiesiog akise. Bet štai aš visai neseniai išgirdau, mane labai pradžiuginusią naujieną, kad vis dėlto ten ketinama įrengti muziejų. Numatytas rekonstrukcijos projektas, kiek prisimenu, 1 000 000 eurų. Ir šitas tikrai labai vertingos senosios Vilniaus medinės architektūros paveldo objektas bus išsaugotas. Tai tokiais atvejais pagalvoju, nu gal ne viskas tai blogai ir gal kai ką mes ir išsaugojam, ne tik tai sunaikinam. Ar dar yra auditorijoje, kas norėtų paklausti? Prašau. Kalbame apie gražesnį ateitį, gražesnį Lietuvą, bet lygiai taip turime ir tokią rimtą problemą kaip emigracija, kuri vis nesustoja, yra tendencijoje šiek tiek grįžtančių tų žmonių. Bet jeigu taip ir toliau mes nerasime kelio, kaip tam užkirsti, tai tikriausiai niekam ir nebebus čia kam džiaugtis, ar ne, tom gatvėmis, tais pastatais. Tai be to, kad ką visi ir taip akivaizdžiai žino, kad tai turėtų ir norėtų visi, kad būtų mažesni mokesčiai ir didesni atlyginimai, kas galbūt šiandien yra sunku padaryti taip staigiai. Ar yra dar kažkokių įrankių, kaip sustabdyti emigraciją ne tik tautinė iš visos šalies, ar ne, bet ir iš pačių regionų, nes vyksta ir vidinė, kad visi keliauja į Vilnių ar Kauną, sakykime. Ačiū. Taip, labai rimtas klausimas. Iš tikrųjų, mes turbūt per artimiausius 10-15 metų dar esame pasmerkti vytis Vakarų Europą pagal savo atlyginimus ir dar klausimas, ar šito laikotarpio užteks. Bet ką mes galime padaryti jau šiandien ir kas, ko gero, bent jau iš dalies paveiktų ir emigraciją, mes galime gerokai palengventi sąlygas kurti smulkiam ir vidutiniam verslui, kas, ko gero, paskatintų sugrįžti tikrai netokio jau mažo dalį lietuvių, kurie svajoja apie grįžimą net tam, kad dirbtų čia už keleriopai mažesnius atlyginimus, bet tam, kad investuotų į smulkų į verslą, tai yra savo tenai uždirbtus pinigėlius, panaudotų kažkokiam tai verslui kurti čia Lietuvoje. Kuomet mes sukūrėme daugybę apribojimų, kuomet mes uždedame mokesčių naštą ir iš karto numariname bet kokią verslo iniciatyvą, na, tie žmonės pasvarstė galimybės, ką jie galėtų nuveikti čia Lietuvoje, jie tiesiog pagalvoja, kad gal tiek to neverta. Aš dar nesubrendęs grįžimui į Lietuvą, ir aš nematau perspektyvos čia grįžti. Yra regionų, kuriuose smulkusis verslas labai sunkiai gali atsirasti dėl mano minėtų priežasčių, dėl to, kad tai yra pašalpų regionai, ištisi miesteliai, kuriuose didelė dalis žmonių gyvena iš pašalpų ir aišku, kad kokios tos pašalpos bebūtų, jos nėra pakankamos tam, kad šitie žmonės gyvenant iš pašalpų vaikščiotų į kavines, vaikščiotų į spa centrus ar kažką tai panašaus. Kaip sprendimas galėtų būti galbūt valstybinės pramonės kūrimas? Valstybinės ko? Pramonės. O žinot, šitoj vietoj metėt sėklai labai nederlingą dirvą. Aš esu apskritai alergiškas valstybiniai nuosavybei. Ta prasme, kad aš manau, kad valstybinė nuosavybė yra kai kada net pavojingesnė už privačią nuosavybę, ypač tada, kuomet trūksta konkurencijos. Kuomet valstybinės įmonės veikia nekonkurencinė erdvėje, jos yra dvigubai pavojingos, nes jos yra suaugusios su pačia valstybe ir jos gali įtaką daryti valstybės priimamėmis teisės aktams, kurie jų padėti sucementuotų, sustiprintų ir apskritai pridarytų daugybę blogybių. Todėl privačios monopolijos, ko gero, yra mažesnis blogis, kad ir blogis, negu valstybinės monopolijos.
Todėl aš labai įtariai žvelgiu į bet kokius politikų mėginimus, jeigu kažkas atsitinka, ar ten kainos pakyla, ar dar kažkas nutinka, sakyti, kad mes žinom, kaip visą tai pagerinti. Vat, įkursim valstybinių vaistinių tinklą, įkursim valstybinės parduotuvės, įkursim valstybinės alkoholio parduotuvės. Man tai nėra jokia garantija, kad bus kažkas tai geriau. Kaip kad nėra garantija, kad, pavyzdžiui, valstybinis bankas yra geresnis už privatų banką. Konkurencija yra geriausias dalykas. Tada gerai veikia ir privatus bankai. Jeigu kažkas su privačiais bankais yra negerai, ieškok priežasčių konkurencijos stygiuje. Tuo tarpu, kuomet sakoma, va, valstybinis bankas ateis, teiks paskolas už 0%, priminės palūkanas mokės indėlininkams už 10% ir panašias nesąmonės, nu tai tada aš suprantu, kad žmogus nelabai supranta, kas tai yra šitas verslas. Tai man geriausias valstybinio banko pavyzdys yra Lietuvos valstybinis komercinis bankas veikęs prieš kokius 20 metų, šiandien jau seniai po žeme, ir jam, kaip jūs žinote, vadovavo toksai gerai žinomas verslininkas Gintautas Petrikas. Tai mano atsakymas būtų štai, pasižiūrėkite, kuom gali pavirsti valstybinis bankas. Taip, dar klausimas, ar mes dar turime laiko? Ar mes, man atrodo, mes jau nebeturime laiko. Ar mes turime dar klausimų? Ar mes turime klausimų? Dar galima klausimų priimti, ar ne? Prašom. Kaip vertinate Lietuvos švietimo sistemos padėtį, žinant, kad po kelių metų Lietuvos mokyklos galimai išgyvens krizę dėl jaunų pedagogų trūkumo? Kaip tik šiandien apie tai kalbėjau Švėkšnoje, kurioje buvo panašus klausimas užduotas. Aš manau, kad Lietuvos švietimo sistema tikrai susidurs su labai rimtais iššūkiais jau artimiausia ateityje, kadangi būtent per jūsų minėtusius artimiausius keletą metų labai didelė dalis pedagogų paliks savo darbą dėl to, kad pasitrauks į užtarnautą poilsį. Iš kitos pusės mes matome tiek pakitus ir pažeistą mokytojų prestižą, kad norinčių naujai įsigyti šitą profesiją yra vienetai. Ir tada atsiranda žirklis, kuomet dalis pedagogų yra prarandama dėl natūralių priežasčių, tuo tarpu tie žmonės, kurie privalo jos pakeisti, neteina arba jų yra akivaizdžiai per mažai. Tai atsakymas tartum ir paprastas, bet kita vertus mes turime tą atsakymą užpildyti turiniu. Ką reiškia mokytojų prestižo didinimas iki 2024 metų ir panašiai. Mokytojų prestižą turbūt reikia didinti jau dabar, ne, laukti 2024 metų. Ir svarbiausia, o kas yra mokytojų prestižas? Vat ką mes suprantame, kaip mokytojų prestižo didinimą? Tai, na, galbūt skambės šiek tiek banaliai, bet man atrodo, kad negali padidinti mokytojų prestižą, vien tik pakabindamas į garbės lentą ir toliau mokėdamas 700 eurų atlyginimą. Mokytojų prestižas prasideda nuo atlyginimo, nes dažnai atlyginimo mažumas ir lemia net ir mokinių arba tėvų požiūrį į mokytoją, į profesijos garbingumą ir visus kitus dalykus. Tai va šiandien ir tokį pavyzdį daviau Švėkšnoje, na iš tikrųjų užsipuola mokytojas pabėgina sudrausminti vaiką, kuris neklauso pamokos metu ir vaikas jam drebė į akis, tu kas toksai, kad mane mokytum? Sako, aš tavo mokytojas, o kiek tu uždirbi? 700 eurų, tai mano tėvas 3 kartus tiek uždirba, kiek tu. Ir tokie, na, tokios patyčios yra turbūt pakankamai dažnas reiškinys Lietuvos mokyklose. Tai kol mokytojas negaus adekvačios algos, aš manau, mažiausiai 1,5 vidutinio atlyginimo Lietuvoje, kalbėti apie mokytojų prestižą bus miręs reikalas, ta prasme, tai bus visiškai negyvybinga, neįtikinama ir tai bus tik tai politikų kalbos. Bet tai nėra vienintelė švietimo sistemos problema, aš manau, kad švietimo sistemoje mes turime tikrai labai daug mokyklų, kurios yra ties žlugimo arba tiesiog natūralaus mirimo riba. Tai yra dėl demografinių priežasčių, jose nebėra mokinių, jose mokytojai moko klasėse, kuriuose yra 3 mokiniai. Kai kas galvoja, kad tai yra švietimo kokybės didelis garantas, va žiūrėkit, mokytojas gali dirbti vos ne kaip korepetitorius su keliais vaikais, bet kaip rodo patirtis, tai nėra švietimo paslaugų kokybės garantas, nes iš šitų mokyklų išėję vaikai pasižymi gerokai mažesnių žinių lygių negu kitose. Tai man bet kokia reforma, aš ją bet kokią švietimo sveikatos apsaugos reformą vertinčiau per tai,
ar tai prisideda prie švietimo paslaugų kokybės gerinimo ar ne. Visa kita, optimizavimas, pinigai, ten taupimas, netaupimas, yra antriniai dalykai. Ir jeigu kažkokia konkreti reforma padeda pakelti švietimo paslaugų kokybę, jai reikia rašyti pliusą, jai reikia praleisti priekį ir ją reikia įgyveninti. Jeigu ne, vertėtų susilaikyti ir jos neįgyveninti. Ar dar klausimų yra? Tokių labai svarbių susijusių su Klaipėda. Taip, mes linkstam vis į lengvesnę temą į vakarą. Taip, prašom, jūsų klausimas. Aš neatmetu jokiais būdais bendradarbiavimo nei su Latvija, nei su Estija, tik tai atkreipiu dėmesį į tai, kad kartais kyla problemų, kurių sprendimas dažnai nuo mūsų ir nepriklauso. Aš turbūt neatsitiktinai paminėjau tą pavyzdį su Astravu, kuomet akivaizdžiai pasimatė ganėtinai skirtingi Lietuvos ir Latvijos interesai. Šiuo metu mes tikrai galime džiaugtis tuo, kad turime didelį baltarusiškų prekių srautą per Klaipėdos uostą, bet turbūt nepaisant visų mūsų norų draugauti su mūsų šiaurinė kaiminė, su mūsų braliukais Latviais, jie neatsisakytų savo intereso paveršti šitą baltarusiškų prekių srautą ir pasiekti, kad jisai tekėtų per Ventspilį arba per Rygą. Ir dėl tos priežasties mums kartais stinga akivaizdžios koordinacijos arba jų paramos, vat, kad yra Astravo elektrinės klausimų. Tai jums yra konkretus praktinis pavyzdys, kuomet na, norai norais, sąjungos sąjungomis, bet realybė yra šiek tiek kitokia situacija. Tas pats turbūt ir dėl independence, ir dėl mūsų energetinio bendradarbiavimo, jau būtent šitoje srityje, taip, čia buvo minėta, reiškia, kad independence yra per didelis, kad jo galingumas yra per didelis ir tą problemą iš dalies buvo galima spręsti bendradarbiaujant su Latvija ir su Estija, bet na, deja nepavyko pasiekti tokių apčiuopiamesnių rezultatų ir dėl to mes turime tokią situaciją, kokią šiandien turime. Tikrai independence našta yra pakankamai didelė, ją sumoka pirmiausia kai kurios konkrečios įmonės naudojančios daug dujų. Va, bet turbūt tai vis tiek nepaneigė pačios independence idėjos, kad mes sukūrėme alternatyvų dujų įsigijimo šaltinį, kurio anksčiau neturėjome. Ir jau vien dėl šito fakto Gazpromo gamtinės dujos buvo atpigintos 20%, nes gamtinių dujų tiekėjas iš rytų suprato, kad jis nuo šiol nebegalės diktuoti politinės dujų kainos. Jis privalės atsižvelgti tą faktą, kad mes galime įsigyti dujų alternatyvių kelių ir būtent tam suteikė progą independence. Tai pati idėja, galbūt romantinė to žodžio prasme, pono Jozaičio idėja yra graži, bet žinote, šiandieninėme pasaulyje, kuriame nemažai lemia ir ekonominiai interesai, gali kilti tam tikrų kliučių šią idėją įgyvendinti visą apimtimi. Bet aš jokių būdų neatmetu galimybės bendradarbiauti ir ekonomikoje, ir kultūroje, jau vien dėl to, kad mes tikrai esame ne tik artimi kaimynai, bet mes ir esame na, tos pačios kalbų grupės atstovai ir iš tikrųjų mūsų kalbos yra labai retos, įdomios ir mes net kai ką galime suprasti vieni iš kitų kalbos. Aš žinau, kad Gitanas dar šį vakar vyks į Vilnių, laukia pakankamai tamsi, šlapia ir sudėtinga kelionė, yra vėlus vakaras. Turbūt per automobilio lubas taip pat tekės lašai. Kaip čia? Nežinau, nebent Marius taip stipriai banguos automobilį. Į vieną vakarą sutalpinti visus klausimus ir juos atsakyti būtų pakankamai sudėtinga. Manau, kad mes jau turim labai daug, yra ir internetinė erdvė, ir publika tikrai dar neišsisėmė. Tai aš turiu paskutinį klausimą. Gitanai, ar tai nebus mūsų paskutinis vakaras toks Klaipėdoje? Ar sulauksime dar tokią vizitą? Nuskambėjo,
labai brutaliai nuskambėjo, ką jūs norite pasakyti šituo. Aš noriu pasakyti, kad mes norėtumėm jūs pamatyti čia dar kartą ir labai greitai. O kodėl reikia greitai? Todėl, kad man buvo labai smagu. Man irgi buvo smagu, tik tai tie, kad aš turiu vieną tokią crazy idėją, kurią aš noriu gyventi su vienu klaipėdiečiu, nesakysiu nei pavardės, nei vardo. Ir tuo tikslu galbūt man teks vėl apsilankyti Klaipėdoje, bet nenoriu nieko dabar pasakoti apie tą projektą, tiesiog tai yra įdomi idėja ir jeigu ji bus sėkminga, tai mes galbūt parodysime ją ir viešai. Jeigu ji bus nesėkminga, mes gėdingai ją įdėsime į stalčių ir jos niekam nerodysime. O tokiam neformaliam pokalbiui susitikti turėsime galimybių dar? Tai čia ne nuo manęs priklauso. Jeigu bus norinčių klausytis, norinčių užduoti klausimus ir norinčių padiskutuoti, tai visada mielai. Jeigu nebus, nu tai ką, prabočiakit, taip sakant, tada. Aš manau, kad tikrai bus. Mes norėtumėm padėkoti visiems jums susirinkusiems. Aišku, dėkojam ir Gitanui Nausėdai. Aš manau, kad buvo įdomu. Ar buvo įdomu? Tai va, ir mes kaip? Mes nesakom ate, kaip Palinskas. Sakom iki kitų susitikimų, nes turiu tokią nuojautą, kad Gitaną Nausėdą matysim dažniau dabar per televiziją. Ir jeigu turit kažkokių klausimų, aš manau, jums tikrai atsakys asmeniškai, o jums visiems gero vakaro ir visiems live transliacijos žiūrovams. Aš tikiuosi, kad visiems buvo malonus ir geras trečiadienio vakaras. Ačiū visiems.